Sveiki gyvi, eteryje reporteris ir pirmiausia trumpai, ką matysite. Šiaulių medikai kovoja dėl 7 mėnesių mergytės gyvybės. Įtariama, kad dukra iki komos sumušė motiną, kuriai vos 17 metų. Stabdomos prabangaus viešbučio statybos legendinio Vilniaus Žalgirio stadiono teritorijoje. Teigiama, kad sklypas Arvido Avulio įmonei Haner išnuomotas pažeidžiant įstatymus. Ten turi būti išsaugota sportinė funkcija. Tai yra dabartiniam detaliajame plane yra numatyta dengta futbolo arena. Klaida, kuri įeis į istoriją. Oskaras už geriausią filmą įteiktas netaikino juostai. This is not a joke. Moonlight is one best picture. Moonlight, best picture. Šiaulių medikai kovoja dėl 7 mėnesių mergytės gyvybės. Komos ištiktas kūdikis į ligoninę atvežtas naktį, motinai vos 17 metų. Pareigūnai jai pateikė įtarimus dėl sunkaus vaiko sveikatos sutrikdymo, bet ji neigė smurtavusi. Mamos teigimu, dukra nuo gimimo turi sveikatos problemų. Naktį prasidėjus priepuoliui vaikas neva ėmė dusti, todėl ji porą kartų sudavė. Motina ir jos 24 metų sugyventinis uždaryti į areštinę. Šiaulių moters ir vaiko klinikoje, kaip įtariama, sumuštos vos 7 mėnesių mergaitės gyvybę palaiko aparatai. Iš namų greitoji ją be sąmonės atvežė pirmadienio naktį. Pradinis gaivinimas buvo taikytas namuose greitosios medicinos pagalbos. Būklė šiek tiek stabilizavus, mergaitė atvežta tolimesniam specializuotam gaivinimui. Būklė yra sunki, kritiška. Pasak medikų, dėl kraujo įsiliejimo į smegenis mergaitė ištiko klinikinė mirtis. Ji buvo atgaivinta reanimacijos skyriuje, tačiau būklė išlieka labai sunki. Yra opovienės smilkinio srity, senos mėlynės, o pagrindinis tai yra pakraujavimas į smegenis, subdurinė hematoma. Tai reiškia, kad galvytė sukrėsta? Ne? Galvytė, mes nežinome anamnezės, galimai būti ir sukrėsta, ir mušta, kai yra kraujavimas į smegenis, tiek reikia jau diferencinės diagnostikos. Įtarė, kad prieš mergaitę smurtauta, medikai kreipėsi į policiją. Nuvykus mūsų darbuotojams į ligoninę buvo nustatyta, kad pristatyta 16 metais Liepos 24 dieną gimusi mergaitė be sąmonės. Pirminė diagnozė, kurią mums įvardijo gydytojai, buvo kraujo įsiliejimas į smegenis ir matomi paviršiniai kūno sužalojimai. Pagal tą informaciją buvo sulaikyti nepilnametė mama 17 metų ir taip pat jos sugyventinis ir šiuo metu jie yra uždaryti į areštinę. Sulaikytieji buvo blaivūs, ar nevartojo kvaišalų, tiriama. 17-metė mama policijai aiškino, kad dukra turi sveikatos problemų ir naktį prasidėjus eiliniam priepoliui ėmė dusti. Esą pamačiusi, kad dukra nekvėpuoja, mama jai porą kartų sudavė. Šiaulietė dėl savo elgesio vaiko teisų apsaugos specialistams žinoma porą metų. Esam gavę nusiskundimų dėl mokyklos nelankymo, nesutarimo su tėvu, bėgimo iš namų. Būdama moksleivė, pastojo. Jauniešė susipažino su 24 metų kauniečiu, persikraustė į Kauną ir ten pagimdė. Kad gali būti smurtaujama prieš mergytę, įtarimų būta, kai jai buvo vos 3 mėnesiai, tačiau tyrimas nutrauktas. Šeima Kauno miesto vaiko teisų apsaugos skyriui buvo žinoma. Šeima buvo spalio mėnesį įtraukta į socialinės rizikos šeimų auginančių vaikus apskaitą, kadangi vaiko biologinis tėvas buvo įtartas smurtavimu prieš savo dukrą. Tai spalio mėnesį buvo įtraukti į riziką, kad būtų teikiamas atitinkamos socialinės paslaugos, vaikui buvo nustatyta laikinoji globa. Nutraukus iki teisminį tyrimą gruodžio mėnesį, gruodžio 21 dieną, vaikas buvo grąžintas tėvui. Jaunos mamos meilės istorijos ir kraustymaisi iš vietos į vietą nesiliovė. Susipykusi su kauniečiu draugu, grįžo į Šiaulius. Ten susipažino su kitu 24 metų vyru ir pas jį apsigyveno. Vyro namuose ir įvyko nelaimė. Reporterė Aušrinė Ikonovienė, Šiauliai. Naujagimį Jonavos ligoninės tualete pagimdžiusi ir iš šiukšlių dėžę išmetusi 26 metų moteris paleista į laisvę. Areštinėje praleido 2 paras. Pareigūnai nutarė nesikreipti į teismą dėl suėmimų ir skyrė švelnesnę kardomąją priemonę. Rašytinį pasižadėjimą neišvykti. Jonavos rajono Panoterių kaime prieš metus buvo palaidoti šulinyje tėvo nuskandinti 2 mažamečiai. Dabar Panoteriuose pas tėvus gyvenusi mergina įtariama nužudžiusi ligoninės tualete pagimdytą naujagimį. Nesuprasi, gal sakau, negyva pagimdė.
O kur dėtis buvo? Kur dėtis? Taip ir būna, žinokite, kad dabar toks atėjo. O tai atėjo gyvenimas, baisus. Savo vaikiukus, dėvė mano dėvė. Čia baisu yra. Nežinau, kaip yra tokių motinų. Nes galima pavadinti gyvatėmis. Gyvatės ir tai savo vaikus žiūri. Kaltinti kiekvienas galim ir visus kaltinti. Bet kai pagalvoja, kad augini savo vaiką ir nežinai, kas gali jam atsitikti arba jis ką gali iškrėsti, tai kaltinti nėra ko. Dvi paras areštinėje praleidusi 26 metų moteris paleista į laisvę. Ar taip pat pasipažino? Na, jinai įtariamoji davė, sakyčiau, pakankamai išsamius parodymus. Į Jonavos ligoninį įtariamoji penktadienio vakarą atvyko su mama, skundėsi pilvo skausmu, stipriu kraujavimu. Paklausta ar laukėsi, neigė ir prašė suleisti vaistų. Tačiau slaugytoja atsinešusi vaistus pacientės nerado. Mergina nuėjo į tualetą, ten įtariama užtrukusi apie 10 minučių pagimdė. Kadangi moteris kraujavo, kaip sakiau, sanitarė užėjo į tą tualetą po pat jos pakėlimo į skyrių. Ir toje patalpoje buvo krūvinų visokių popierių, bet apie tai, kad būtų kas nors daugiau, jinai tikrai nieko nesuprato, net ir nepagalvojo, kad čia gali kas nors būti. O pati moteris išėjusi iš tualeto, kaip atrodė, matėsi? Nu, moteris palto kraštas krūvina šiek tiek ant rankų kraujo matėsi, tai už tai ir klausė, kad jūs gal neturit su ko susitvarkyti. Bet niekam iš darbuotojų nekilo klausimas, kad tai čia įvyko kažkoks tuo metu gimdymas ar persileidimas. Į akušerijos skyrių mergina pateko jau pagimdžiusi priėmime. Čia ji buvo du kartus apžiūrėta tiek ginekologiškai, tiek echoskopu. Medikų priremta apie įtarimus dėl nėštumo, ji prisipažino tik tada, kai buvo pagrasinta, kad medikai kreipsis į policiją. Pareigūnai išsiaiškino, kad kūnelis buvo išmestas į tualete esantį šiukšlių kibirą. Šiukšlės darbuotojai išnešė į konteinerį. Apie jokios lankymusios pas gydytojus nebuvo nei kalbos, visą laiką slėpė. Ir ypač norėjo, kad mama nesužinotų, buvo jos toks argumentas. Įvykį tiriantis pareigūnai ketina aiškintis, ar medikai slepiamą nėštumą galėjo pastebėti anksčiau. Vertinant įvykio aplinkybės, pačią situaciją, medikų veiksmai taip pat bus vertinami ir vertinimą atlikti, manau, artimiausiu metu. Medikai net neabejoja, kad vaikelis buvo neišnešiotas. Ar jis gimė gyvas, paaiškės mirties priežastį nustačius teismo ekspertams. Įtariamoji augina 6 metų vaiką, 26 metų mergina, kurį laiką gyveno Jungtinėje karalystėje. Ten du kartus buvo sulaikyta dėl teisės pažeidimų. Kol ji dirbo, įtariamoji dirbo ir gyveno Kaišiadoryse, mažame į vaiką, jos prižiūrėjo motina. Vaikas lankė ir lanko darželį. Ir būtent ji grįžo gyventi toliau pas tėvus, kad dėl pasikeitusių aplinkybių šeimos motina pradėjo dirbti, pakeitė darbą ir todėl, kad prižiūrėtų vaiką, negrįžo gyventi pas motiną toliau. Sakykim, kad vaiką prižiūrėjo pakankamai, šeima yra normali. Jonavoje per pastaruosius kelerius metus jau trečias atvejis, kai motina įtariama atėmusi gyvybę savo naujagimiui. Prieš 4 metus ligoninėje įrengtas gyvybės langelis. Jame nepalikta ne vieno kūdikio. Reporterė Kristina Karlonė, Jonava. Nuo artimųjų slepiamas nėštumas išduoda brestančią tragediją. Taip sako su neplanuotai pastojusiomis moterimis dirbantys nevyriausybininkai. Pokalbis apie tai iš karto po reporterio laidoje Lietuva tiesiogiai. O dabar kitos naujienos. Dėl smurto prieš sugyventinę sulaikytas Alytaus rajono tarybos narys konservatorius Stasys Supranavičius. Politiko narystė partijoje stabdoma. Incidentas įvyko šeštadienio vakarą. Dėl sumušimų moteris kreipėsi į medikus, o šie pranešė policijai. Paaiškėjo, kad sugyventinę kumščiai sauklėjo 60 metų Alytaus rajono tarybos narys Stasys Supranavičius. Policija konservatoriui nustatė 69 promilės girtumą. Moteriai sumušta krūtinė ir ranka. Ji tvirtina, kad neblaivo sugyventinį jie mušė kumščiais ir spardė. Antradienį konservatoriai spręs, ar šalinti politiką iš partijos. Tai gerai, tik papasakyt, kaip kas žinoma apie jum, apie tą įvykį. Žinoma tik tiek, kad iš šeštadienį sekmadienį naktį koks tai konfliktas įvyko tarp Supranavičius ir jo, aš nežinau, ar nežinau, net tiesiog moteris, kuri dabar tik sužinau, kad jinai su juo kažkokiu turi kontaktų. Ir jinai pasiskundė, kad jinai buvo sumušta ir jisai dabar uždarytas į daboklę. Tai tiesiog, jeigu pasitvirtinės įtarimai, kadangi pradėtas, kiek suprantu, iki teisminis tyrimas,
tai būsiu griežtas ir negalėstingas kaip skyriaus pirmininkas partijos Tėvynės sąjungos, taip ir kaip ir savivaldybės vadovas. Iš tiesų, tokiu atveju netoleruoju ir būsim, veiksim labai griežtai. Pavaldot aš tiek mažai iki ką mačiau. Aš dirbau už medžius pjaušiu. Lytos jie atvažiavau. Nežinau, niekas jį nebuvo, tik išsipikė, bet įgrėdė už rankinuko kažkokio tai. Ir tipo, aš tau rytą atvešiu už juos į dokumentų sudėtų, už visko ir tipo, aš tau atvešiu rytoj. Ir tas atiduok rankinuką ir išlaikė laukas. Prieš teismą stojo buvęs pareigūnas ir Neringos savivaldybės teisininkas. Kadaise Sergejus Juzikas bylinėjosi su valstybe dėl neva jam padarytos žalos, o dabar yra kaltinamas į žmonių apgaulį išviliojęs daugiau kaip pusę milijono eurų. Jo pasakomis apie pelningas investicijas ir artimųjų bėdas patikėjo daugiau kaip 20 žmonių. Garbaus amžiaus Fiodoras Grigorjevas, vienas iš 20 nukentėjusių nuo buvusio pareigūno ir Neringos savivaldybės teisininko Sergejaus Juziko. Senjoras sukčiavimu kaltinamam Juzikui paskolino 15 tūkstančių eurų. Prieš metus tai buvo. Jis man sakė, duok man pinigų. Mano draugo draugas veda. Jo tas draugas yra advokatas ir kelia vestuves. Duok 5000 eurų. Po 2 dienų duosiu 10000. Aš galvoju, kad čia kažkokia afera. Po to reikia žmonai, nori nusipirkti saloną, paskolink. Aš sakau, neturiu. Ir kitokie prašymai. Duok pinigų draugui gydyti reikia. Atiduosiu. Numatot, kas išėjo. Sergejus Juzikas iš klaipėdiečių per 2 metus išviliojo 581 tūkstantį eurų. Kiekvienam klaipėdiečiui pasakojo skirtingas istorijas. Kartą pinigų reikėjo žmonos verslui, vėliau susirgo tėvas, vaikas ir galiausiai pradėjo suokti istorijas apie nekilnojamojo turto verslą. Pelningomis investicijomis susigundė ir 2 verslininkai. Jie Juzikui paskolino didžiąją dalį sumos – 350 tūkstančių eurų. Rimto teisininko įvaizdžių patikėjo ir buvęs prokuroras, dabar advokatas Vytautas Agintas. Jis Juzikui paskolino 80 tūkstančių eurų, 20 tūkstančių atgavo. Tai jeigu jisai pasiskolino kokį 10 tūkstančių, nu, čia aš taip sakau preliminariai daleiskim, ir jisai gal ir gražino ten po 1000, po 100, bet jau gražindavo tada, kai žmogus primiktinai pradėdavo reikalauti, kai jisai sakydavo, kad aš kreipsiuosi į policiją. Pats Sergejus Juzikas teisme aiškino, pinigų žadėjas gražinti, tačiau buvo sulaikytas policijos pareigūnų. O po jų vizito pinigai iš namų esą dingo. 5 dieną mane sulaikė prieš pat atsiskaitimą, visi žmonės buvo informuoti. Ar tai jūs turėjot visus pinigus, bet nespėjo žmonėms gražinti? Taip jau buvo būte, ir mane prie būtų jau sulaikė. Ką jisai sako, tai matot, jisai daug ką gali žmogus sakyti teisingai, bet tai turi būti paremta ar įrodymais, ar faktais, tai čia nieko nėra. Sergejui Juzikui gręsia dar viena byla. Mat paviešinus apie policijos sulaikytą teisininką, atsiliepė dar 10 nukentėjusių žmonių. Reporterė Gintarė Butkienė, Klaipėda. Tragiška avarija Pasvalyje. Pirmadienio vakarą automobiliui Audi susidūrus su autobusu žuvo lengvosios mašinos vairuotojas. Pirminiais duomenimis Audi išvažiavo į priešpriešinio eismo juostą ir susidūrė su autobusu. Teismas leido 3 mėnesiams suimti šeštadienį Vilniuje 18-metį nudūrusį jaunuolį. Atvežtas į teismą vaikinas aiškino, kad tik gynėsi. Esą į butą, kuriame vyko vakarėlis, atvyko kita kompanija ir kilo konfliktas. Grumdamasis jis ir nudūrė 18-metį. Atvežtas į teismą įtariamasis slėpė veidą, bet buvo matyti sumušimo žymių. Į policijos komisariatą Vilniuje atnešta granata ant kojų sukėlė pareigūnus. Granatą į komisariatą atnešė senyvo amžiaus moteris. Jis sakė sprogmenį radusi tvarkydama mirusio vyro daiktus. Toks radinys išgazdino policijos pareigūnus. Dalis jų paliko darbo vietas. Buvo įvestas planas skydas. Atvyko aro kovotojai ir granatą išsivežė. Pavasarinis potvinis semia kelią Šilutė Rusnė. Vandens lygis ant kelio jau siekia 65 cm. Automobilio eismas uždraustas, mašinos keliamos specialiuoju transportu. Per parą perkeliama apie 700 automobilių. Potvinis apsiėmė apie 7000 hektarų pievų. Vanduo supa ir 7 sodybas, tačiau jų gyventojai pagalbos neprašo. Specialistai prognozuoja, kad vanduo kils toliau. Antradienį į Rusnę planuojama perkelti ugniagesių amfibiją. Ja vietos gyventojai galės pasiekti sausumą.
O tai ateina vanduo, nes aš pagal duomenis ties Panemunė, Nemuno buvo kaip kilės vanduo 58 cm. Žemiau Gėgės intakai, kur yra Nemuno į Gėgę įteka, buvo užsikimšę ledai, ten 1,12 m buvo pakilės vanduo. Tas pliuselė, tas vandens kiekis po lietaus, kai čia buvo tos kelias dienos paros drėgnas, tas visas vanduo ir suplaukė čia. Oskarų ceremonija šiemet paženklinta neįlinių įvykių, kuris jau įėjo į istoriją. Renginio vedėjai geriausių paskelbė ne tą filmą. Klaida pastebėta tada, kai Oskaras jau buvo įteiktas, o filmo atstovai pradėjo sakyti padėkos kalbą. Istorinė klaida ir šių metų Oskarų laureatai Rūtos Grigolytės reportaže. Iškilminga Oskarų ceremonija pažymėjo didžiausias apsirikimas per visą jų teikimo istoriją. Geriausias filmas yra... La La Land. Kalifornijos svajos. Filmo Kalifornijos svajos kūrėjai džiūgavo. Filmo prodiuseriai užlipo ant scenos pasiimti apdovanojimo ir pradėjo sakyti kalbą. Tada kilo sumaištis. Paaiškėjo, kad įvyko klaida. I'm sorry. No. There's a mistake. Pranešėjai buvo paėmę ne tą nominacijų voką. Geriausio filmo Oskarą iš tiesų pelnė juosta Mėnesiena. Tai tikrai nėra pokštas, ateikite. Geriausias filmas Mėnesiena. Moonlight. Best picture. Well, I don't know what happened. Nežinau, kas nutiko, kaltinu dėl to save. Drama Mėnesiena pasakoja apie juodaodžio paauglio sudėtingą žengimą į suaugusių jų pasaulį. Tai istorija apie ryšį tarp žmonių ir savęs pažinimą. Tikiuosi, šis filmas įkvėpia mažus juodus berniukus ir mažas rudas mergaitės ir kitus jaunolius, kurie jaučiasi atstumti, atskirti. Tikiuosi, juos įkvėpia ši nuostabi aktorių komanda, kuriems vadovavo didis talentas Baris Jenkinsas. Ačiū Jums. Kalifornijos svajos be apdovanojimų neliko. Filmo režisierius Damienas Chazelis gavo Oskarą už geriausią režisūrą. Už vaidmenį šiame filme Emma Stone paskelbta geriausia aktorė. I fucking love Moonlight. Man labai patinka Mėnesiena. Dieve, kaip ji man patinka. Žinoma, išgirsti, kad laimėjo Kalifornijos svajos, buvo šaunu. Manau, kad visi būtų norėję laimėti geriausio filmo apdovanojimą. Bet dėl Mėnesienos mes labai džiaugiamės. Manau, kad tai vienas geriausių visų laikų filmų. Geriausiu aktoriumi šiemet paskelbtas Keisis Aflekas už vaidmenį filme Mančesteris prie jūros. Geriausiu animaciniu filmu pripažintas Zootropolis. Tai istorija apie bebaimės, triušės, policininkės ir jos draugų tapusios sukto lapino nuotykius. Geriausio užsienio filmo Oskaras atiteko iraniečio Asgaro Farhadi komivojažieriui. Režisierius nedalyvavo ceremonijoje, protestuodamas prieš prezidento Donaldo Trumpo draudimą į Ameriką atvykti žmonėms iš kai kurių musulmoniškų šalių, tarp jų Irano. Jo pranešimą perskaitė yra negimusi Amerikos inžinierė ir astronautė. Manau, jis norėjo parodyti solidarumą žmonėms, kuriuos palietė atvykimo į šalį draudimas ir jie negali atvažiuoti susitikti su draugais, šeimos nariais, pasidalyti svarbiomis savo gyvenimo akimirkomis. Taigi jis negalėjo būti čia ir atsimti šio apdovanojimo, kuris jam reiškia tiek daug. Tai stipriausia žinia, kurią jis siunčia. Ceremonijoje netrūko politinių atspalvių. Vedėjas komikas išsakė visą tiradą pokštų apie naująjį Amerikos prezidentą. Net tiesiogiai parašė jam žinutę internetu klausdamas, ar viskas gerai. Ceremonija trunka daugiau nei 2 valandas, o Trumpas Twitter'yje apie mus dar nepranešė nei vienos žinutės. Pradedu jaudintis dėl jo. Palaukite, paklausiu. Geriausio antraplanių aktorių Oskarai atiteko afroamerikiečiams – Mahershala Ali ir Violai Davis. Pastaraisiais metais Oskarai buvo kritikuojami dėl neproporcingai mažo dėmesio juodaodžiams aktoriams. I grew up in poverty. Užaugau skurde, užaugau namuose, kurie buvo nutriušę ir pilni žiurkių. Visada norėjau būti kažkuo, norėjau būti gera kurioje nors srityje. Taigi, tai man kaip stebuklas, siųstas Dievo. Stebuklas tikėtis kažko didelio ir tikėti, kad tai įvyks. Ir aš tai padariau. Ir esu priblokšta. Oskarai šiemet išdalinti 89 kartą. Reporterė Rūta Grigolytė. Po istorinės Oskarų ceremonijos padarykim pertraukėlę. Po jos matysite.
stabdomos prabangaus viešbučio statybos legendinio Vilniaus Žalgirio stadiono teritorijoje. Teigiama, kad sklypas Arvido Avulio įmonei Haner išnuomotas pažeidžiant įstatymus. Ten turi būti išsaugota sportinė funkcija. Tai yra dabartiniam detaliajame plane yra numatyta dengta futbolo arena. Prieš metus Filipinuose pagrobtas vokietis nužudytas. Negavę pinigų islamistai išplatino filmuotą egzekucijos medžiagą. Vilniaus Lietuvos ryto gretas papildė dar vienas legionierius, o komandos treneris žeria kritiką ekipos lietuviams. Truputėlį užsiaugino tą krokodilo odą, jie dabar į jokias pastabas savo trenerio emocijose aplamai nereaguoja.